Bet iš tikrųjų šitas gabalas nebus ramus, tai jeigu norit šokti ar linguoti smagiai, gal nesusitikę visai nebuvo. Ne, nu, nesvarbu. Jeigu norit pajudėti, kad ir kaip tai išeis tokioje aplinkoje, bet let's go. Galbūt per daug banaliai.
Ačiū, kad klausėt. Su jumis buvo Kristijonas Ribaitis. Dėkui labai. Gerą likusią vakarą.